Šalom ir ačiū Jums už rėmimą. Šiandien yra netikėtas bonus epizodas, nes aš buvau pasiektas Vaido Saldžiūno. Labas, Vaidai. Labas. Su jo intencija padaryti šitą bonus epizodą, ką mes esame ir anksčiau sutarę, kad ypatingais atvejais mes tokius dalykus darysim. Ir Vaidas sutrukdė man daryti antrų psichozių epizodą, kurį aš jau beveik baigęs, beliko nufilmuoti ir sumontuoti, tai aš jį keliu tada į rytoj, tikrai tai pamatysit. O šiandien mes skiriame tada... Aišku, nebereikau pasakiau šalom. Taip, Izraelis Palestina, na, Izraelis, ties pasakos, ne Izraelis Palestina, o Izraelis ir Hamas. Būtent. Čia yra labai svarbi skirtis, nepaisant to, kad tai yra to bendro Izraelio Palestinos konflikto vadinamojo dalis. Realiai mes kalbame iš tikrųjų apie, nežinau dabar kaip skaičiuoti, ketvirtąjį ar penktąjį Izraelio ir Hamas karą. Mhm. Reikia prisiminti, kad Hamas tai, aišku, ne pirma, galbūt ne paskutinė palestiniečių grupuotė, prie to dar prieisim, bet valdžia, jinai Gazoje ateina tik tai, na, 2005 metais, kai Izraelis pasitraukė iš Gazos ruožo, po 2 metų kartu tenai susipeša palestiniečiai, Hamas paima viršų, Išvaro Fatah, Fatah lieka dabar vakarų krante, kur Abbasas, sėkmingai Mahmudas Abbasas yra tas Palestinos oficialiai pripažintos pasaulyje tokios kaip pusiau autonominės valstybės lyderis. Parafatas kažkada buvo, ne? Į labiau iš tikrųjų, nes aišku, abudu šiaip, ironiškai, abudu yra teroristai, tiek Abbasas, tiek Arafatas buvo teroristai, bet dabar jie, aišku, pripažinstami, na, kita realybė, kita tikrovė, galbūt Hamas ant to irgi taiko, kadangi jie yra teroristai, ir čia vat, tas yra momentas, kurį labai svarbu užfiksuoti. Hamas yra teroristinė organizacija. Šitas karas yra su teroristinė organizacija, prieš teroristinė organizacija. Europos Sąjunga ir Lietuva pripažįsta, kad tai yra turistinė organizacija ir no, net nežiūrint į tai tuos vaizdus, kuriuos mes vakar matėm, kas matė, kas nematė, kas nori matyti, nu, tai tikrai kraupus gyvuliški vaizdai iš Hamas atakų įsiveržimo į Izraelį, būtent į Izraelį proper, į Izraelio teritoriją, ne kažkokias tai nelegalės nausėdijas ar panašiai. Bet būtent į Izraelio teritoriją ir tai yra iš esmės teroristinės atakos. Ir visas tas šaršalas, kadangi nebejoju, kad tai yra vienas dalykas karo pradžia šiaip jau, ir bus dar matyt labai daug tų kaltinimo emocijų iš skirtingų pusių, skirtingas pusės palaikančių, bus daug pasipiktinimo, kai sakys, kaip tu čia kaip žurnalistas gali palaikyti vieną kitą pusę, turi stovėti vieną vertus, antrą vertus, ir netgi per radiją važiuodamas čia klausiausi ir žinias, ir irgi to tokio pakraupimo tam tikra prasme yra, palestiniečiai teigia, esą, palaukit, mes dabar ne apie visus palestiniečius kalbam, mes kalbam apie Hamas, kas yra turistinė organizacija. Ar mes cituojame ISIS, ar mes cituojame nežinau, beren kurią kitą turistinę organizaciją, jų atstovus kalbiname ir išklausome jų versijos. Ne, su teroristais paprastai yra viena kalba. Žinoma, pats Izraelio Palestinos ir palestiniečių tas konfliktas jis yra gerokai sudėtingesnis ir aš nesiskelbiu jokio ekspertų, aš neįsiu gilin tenai, nes tų gylių galima kelis metus atgal, kelis dešimtmečius atgal prapulti, sustoti tie 67 metų riba, kur neva visos yra iš esmės šaknis šito konflikto, galima eiti dar giliau, mesinėti kokius tik tai nori dalykus, bet kai mes išsigrynam, kad tai yra teroristinė organizacija, man atrodo, viskas turėtų būti pakankamai aišku. Kas prieš ką šitas karas, kaip minėjau, yra ketvirtas, penktas po 2008-2009 metų pirmojo karo, tada buvo 2011 mažesnis, 2014 metais buvo didžioji operacija Gazoje, 2021 metais šiek tiek buvo 14 dienų. Truko pasišaudimai raketomis kiekvieną kartą palestiniečiai, na, bent jau Hamas mokosi iš to, bet mokosi visi palestiniečiai, kadangi jie mato, koks yra pokytis, kaip tas karas trunka, kokia yra dinamika, ką iš to gauna. Ir kiekvieną kartą Hamas vis kažką tai gaudavo, o visi kiti palestiniečiai iš esmės prarasdavo. Turiu menį tuos, ypač kurie gyvena vakarų krante, tiek teritoriškai prarasdavo, nes tenai žydų naujų kūrėjai vis savo gyvenimetės plečia. Reguliariai tai irgi yra viena iš, tarkime, konflikto priežasčių, bet arba karo priežasčių galima netgi vardinti. Žiūrint, kurią pusę, ne tai kad palaikysi, bet kurią pusę bent jau pasiklausysi, iš kur tos karo priežastys ateina, bet
Grubiai kalbant, kodėl dabar šitas vat, karas prasidėjo ir kas ką pražepsuo, nes nu, vienas pagrindinių klausimų yra, kaipgi Izraelio žvalgyba visą tai sugebėjo pražepsuoti, arba teiginys, Izraelio žvalgyba viską sugebėjo pražepsuoti, tai prie šito teiginio toje sugrįšiu. Bet pirma, ką reikia prisiminti, kad Izraelis šiemet surengė ne vieną reidą, na pirmiausia, aišku, vakarų krante, tai nepaisant to, kad jie kaip ir formaliai yra konkurentai, Hamas organizacija ir vakarų krantas, kuris Abaso valdomas, jie nu, realiai kariavo kaip pilietinį karą, bet vis tiek jie visi mojuoja Palestinos vėliavomis ir kai mes kalbame, šaukiame Palestiną, kai mes esame šitie Palestinos rėmėjai gynėjai, nu, aš kalbu apie tuos, kurie yra aktyviausiai Europoje, jų taip pat ir Lietuvoje yra, tai mes viską suplakame į vieną, mes tada jau neskiriame čia Hamas, ar čia yra vakarų krantas, nesvarbu. Ir iš tikrųjų, kai vat, Izraelis šiemet, vien jau šiemet berods keturis kartus surengė tas nedėlės operacijas, kai persekioja kažkokius tai nusikaltėlius arba teroristus, įsiveržia į tą Palestinos autonominę teritoriją, jie sugunami, nukaunami, aišku, kyla daug protestų, kyla daug, atsiranda daugiau aukų ir natūraliai visa tai iš esmės yra malkų mėtymas į ugnį, nieko daugiau. Net jeigu tu tuos kelis nukauni, ką tu teisėtai kaip ir padarai medžiodamas teroristus, nes nu, tai tau reikia daryti, bet tu nukaudamas kelis, užaugini 50 kitų. Tai čia yra sena istorija, čia tarpsme, turime nį, kad tai, čia ne su Hamas visą tai prasidėjo, su Palestinos išlaisvinimo ta organizacija, ankstesnės neapskaitai, Hamas irgi yra, vėlgi, Hamas tai yra žodis, jis iš kelių, jis terminas iš pirma yra, Hamas yra pavadinimas organizacijos, kaip tam, tai yra trumpinys islamo pasipriešinimo judėjimas, iš esmės yra, nu, arabiškai, matyt, ten yra tas dabar neištarsiu, bet lygiai taip pat kaip ir Izraelio gynybos pajėgos. Cahal, taigi yra, kaip jis vadinasi, Cvahagana al-Izrael. Tai yra Izraelio gynybos pajėgos. To mes ir vadinam Izraelio gynybos pajėgos, visos tikrinės... IDF labai paplitė. Taip, IDF, šitas angliškas terminas, iš Hagana atsirado, Hagana atskritai gynybos judėjimas, dar pirmojo jų nepriklausomybės karo metu. Tai Hamas lygiai taip pat yra toks ambicingas pavadinimas, kuris skirtas neva visai Palestinai ginti, bet iš tikrųjų tai jie yra tik tai, ką gali kontroliuoti, tai yra Gazos ruožą. Bet jie per šituos 4-5 karus realiai iki šiol kontroliuoja tą Gazos ruožą ir mokosi, kaip minėjau. Ir kodėl dabar kyla, tai aišku, galima ryšti prie datų. 50-osios Jom Kipūro metinės. Tai prieš 50 metų netikėta arabų valstybė ataka prieš Izraelį, užklumpa nepasiruošusius, žvalgyba nepaisant to, kad perspėjo Izraelio, valdžia nepriėmė reikiamų sprendimų, dvejojo ir galiausiai užklupo daugelį nepasiruošusių ir Izraelio vos nenustumė į jūrą. Nu, mes žinome, kad viskas kai baigėsi, Izraelis kontratakavo, jam nereikėjo panaudoti branduolinio ginklo, jie privertė Egipto iš esmės pasiduoti, trečią armiją apsupo, sirų sutriuškino, buvo jau netoli Damasko, bet tas karas iš esmės baigėsi nebūtinai lygiosimis, nes arabai labai mėgsta minėti šitą karą kaip jų pergalę, kadangi Izraelis iš esmės grąžino dalį Sinajaus Egiptui. Grąžino grinai geranoriškai. Geranoriškai, kadangi tai buvo vėlgi su Egiptu, mainais į taiką, mainais į diplomatinius santykius. Tai visa tai buvo labai, tai buvo vertinga, tu atiduodi dykumos gabalą, mainais į pripažinimą taiką. Tai čia buvo, aišku, Izraelio pergalė bet kuriuo atveju. Bet šitas karas, kaip netikėtas, Izraeliui turėjo likti atmintyje ir dabar visi jį lygina, nes va, tai, kas įvyko vakar, netikėta ataka, prasiveržė pro sieną, visi užklupti netikėtai. Izraelio miestuose siautėja šitie galvijai, kurie šaudo civilius, karius, greitkeliuose, veržės į namus, grobė žmonės, tai yra irgi labai svarbu, vėlgi prie to grįšiu. Bet dar kodėl dabar visa tai vyksta, nes nu, JAV šitas prezidento patarėjas nacionalinio saugumo klausimais, kuris Lietuvoje neypač mėgstamas, Sullivanas, jisai prieš savaitę vienoje konferencijoje, vienoje renginių sąja, kad artimieji rytai, padėtis artimuose rytuose niekada nebuvo tokia rami, tokia ramybė įsivyravo. Nu, mažiau, čia mūsų kaip ir nuopelnas, iš tikrųjų ten tos darybos ir Saudo Arabija buvo tarp Izraelio ir Saudo Arabijos ir tas visas taikos vadinamasis procesas neva judėjo kažkur tai į priekį. Nu, ir va, savaitę praeina, taip sakant, nepaseno, kaip tiesiog kaip savaitės laiko atidarytas pienas stovi ant stalo tau.
Tai bet kodėl tai vyksta, nes vėlgi Izraelio premjeras Benjaminas Netanyahu, jisai yra ilgametis, aišku, Izraelio premjeras, trečią kartą, jeigu neklystu, dabar jau premjeriauja. Bet šitas jau valdymas nuo praėjusių metų lapkričio, jisai, aišku, yra, na, tai, kad žiniasklaidoje mėgstama jau kontroversiškas, prieštaringas, dėl to, kokią jisai koaliciją pasirinko, nes Izraelis yra valstybė, kur tam pastoja visi pešasi tarpusavyje, ir valdžiai, manoma, tik tai, kai tu sudarai partijų koaliciją, jinai labai trapi, nes labai nedaug yra tų žmonių, vienas žmogus balsas gali lemti, parlamentas 120 žmonių, ir, nu, žodžiu, ten yra baisi betvarkė, bet to, kad iš esmės visi, kurie ateina, visi lyderiai partijų, praktiškai visi yra korumpuoti. Vienai apie kitaip sėdėjo, Netanyahu buvo mesti kaltinimai dėl korupcijos, aišku, viskas tai sustojo, kadangi jis dabar premjeras, jo teisinė neliečiamybė yra kitas klausimas, ir Barakui, Ehudui Barakui prieš tai buvo, ir Olmertui, Olmertas apskritai premjeras, po baigęs savo premjeriavimą, berot 16 mėnesių kalėjime sėdėjo už įvairius kaltinimus. Dabartinis vienas iš ministrų Netanyahu vyriausybėje irgi yra nuteistas ir kalėjęs kalėjime už kyšius. Praktiškai visi yra kyšininkai, korumpuoti, savo kažkurėtume tai karjeros politiniame etape, vidurėje dažniausiai. Darbo partija. Praktiškai, praktiškai yra to, galima pasakyti, kad ypač vat, dabartiniais laikais, vat, dabartinius premjerus ir ministrus surinkus, tai tikrai rasi praeitie daug tokių nesliekų, bet skeletų spintose. Ir Netanyahu turi, aišku, didesnių problemų, tai kai jisai iš esmės savo šalį bando, nu, bent jau jo tai, ką kritikai sako, jisai bando urbanizuoti savo valstybę, tai, aišku, ta kova dėl su aukščiausiųjų teismų, teisinė reforma, kur galėtų turėti Hebra valdžioje neliečiamybę nuo teismo. Teismas nusprendžia vienaip, valdžia gali sakyti, ne, jų teismas čia negali kištis, nes tai yra išskirtinės aplinkybės. Ir per pastaruosius metus Izraelyje buvo labai daug tų protestų. Aišku, niekada tų protestų Izraelyje nebūna. Būna tų protestų, buvo ir ankstesniais laikais dėl pragyvenimo kaštų, atsimenu, būtų dideli protestai. Bet dabar iš esmės yra dėl teisinių dalykų, daug mėnesių protestuota ir buvo numatyta, beje, vakar dienai didelis protestas, yra netgi suformavusios iš buvusių kariškių grupės, kurios nu, organizuojasi grupės, kurios yra prieš Netanyahu vyriausybę, jos ragina tą neįti tarnauti, vengti tarnybos, va tik kitokių dalykų prieina. Susumuoja visą tai, Netanyahu sako, visą tai yra iš esmės leftistų sąmokslas, kaip populiaru dabar čia paprasta sakyti, ne? Taip. Mane puola oponentai ir, žodžiu, tokia yra padėtis, kai jisai iš esmės gali vis mažiau pasitikėti savo sąjungininkais ir vienintelį jo sąjungai lieka radikalai, ortodoksai įvairūs. Mhm. Religingi ortodoksai lieka įvairių tų tokių, nu, tai, kas vėlgi žiniaslaminio kraštutiniais dešiniaisiais, bet, nu, tokie, kas susidūrė su kraštutiniais dešiniaisiais iš Izraelio, supras, ką aš kalbu, nes tai yra, kur, vat, grinai, čia yra mūsų valstybė, visus arabus reikia, nu, ir tada pasako tai, jeigu tu apie žydus pasakytum, tai tu būtum apkalintas holokausto kurstymu. Vat tokio lygio kraštutiniai dešiniai. Ir kai tu su tokioms partijoms sudarai koaliciją, aišku, tu turi visokius kompromisus eiti ir dėl to eina į kompromisus ir dėl tų vadinamųjų nausėdijų, nežinau, šitas žodis patinka ar nepatinka, bet iš esmės tai yra tos naujakurių gyvenvietės vakarų krante, daugiausiai vakarų krante, nes, nu, Gazo, aišku, nieko tu ten nepadarysi, Sinajo dar kažkiek anksčiau būdavo, bet iš esmės visą tai yra vakarų krante, dar, legaliai ir nelegaliai. Dar jūra į viršų einant nuo Tel Avivo irgi ten yra mūsų pažįstamas Danielius Lučius. Nu, tai taip, tai čia yra link, bet kokia atveju link vakarų kranto. Čia link vakarų kranto, taip. Okay. Ir tos gyvenvietės jos plečiamos, Netanyahu, kiekvieną kartą, kiekviena vyriausybė, kai duoda leidimą arba palengvina leidimus statyboms su nausėdijų, vis laiką kyla kažkokie tai nesklandumai, skandalai, iš palestiniečių paumėjimas būna, apsišaudimai, apsimėtimai akmenimis, kas tik tai nori. Visą tai suteikia teisę, bent jau Hamas manimu, pradėti kažkokius tai karo veiksmus. Aišku, tu nesuteikia jokios teisės, bet iš esmės tai jiems duoda pretekstą. Ar tai būtų palestiniečių kažkokios tai grupuotės ginkluoti daliniai pačiame vakarų krante, ar tai būtų ta pati Hamas, kuri yra Gazoje.
Ir kai mes turime tokį įtemptą situaciją, kai yra vidaus problemos, prasiveržia pro visą tą sieną, Gaza iš esmės yra apjuosta siena, vienur yra stipresnė siena, kitur yra tvoros, elementarios tvoros kaip Lietuvos pasienyje su Baltarusija, su sensoriais, tik tai aišku, tų sensorų yra daugiau, jie modernesni, yra pasienio postai, kuriuose įgulos yra, aptverti postai, yra stebėjimo bokštai su kulkosvaidžiais per nuotolį valdomi arba valdomi įgulų nedidelių, žodžiu, šiaip apsaugos sistema yra didelė. Ir mes, kai įsivaizduojame Izraelį, tai mes pirmiausiai galvojame apie Mosadą, tai yra visą apimantį žvalgybos tarnybą, nepaisant to, kad Mosadas išorėje veikia, viduje veikia Šinbetas ir kitos, ir armijos žvalgyba galų gale, kurie turėtų visą tai pastebėti. Ir ką mes, kokį mes vaizdą matome iš vakrykštės dienos, tai kad armijos ir policijos praktiškai nebėra, kariai yra arba išžudyti pasienyje, nes prasiveržia pro sieną, arba jie yra paimami nelaisvę. Dažniausiai tai moteris arba pajėgus kariai, kurie nebesipriešina, jie yra paimaminę laisvę. Tie, kurie tik tai pabando priešintis ir iš visų tų vaizdų, dažniausiai jie išklumpami lovose, nes jie yra tiesiog su apatiniais, dedasi broniką, šalmą, ginklą į rankas, bet su apatiniais bėga, juos nušauna ir jų lavonus sušaudo, jų tyčiojasi, būtent hamasininkai, jie veržiasi pro sieną. Bet kodėl tai vyksta? Žvalgyba, dronai, armija galų gali visą tai turėjo matyti, numatyti, stebėti ir viso to nebuvo. Tai va čia ir yra tas dalykas, kas yra susijęs su Netanyahu vyriausybės apskritai dėmesiu vidaus problemams susitelkę. Armijos, nes kaip žinia, Izraelio armija jinai nėra savaime didelė, jinai yra paremta rezervu. Jinai mobilizuojama. Kas yra dabar daroma, šalis yra mobilizuojama. Ir dešimtys, galbūt šimtai tūkstančių bus mobilizuojami, tikėsime, kad bus mažiau, nes nu, ne šimtai tūkstančių turiu omeny, matyt, dešimtys tūkstančių bus mobilizuoti, turint omeny, kad Gaza nėra tokia didelė, kad jai ten reikėtų milijonės armijos, kaip kariavus vat, su Egiptu ir Sirija 73 metais. Bet kuriuo atveju mobilizacija vyksta tuo metu, o pas Netanyahu yra ta problemytė, kad jisai nepasitikė armiją. Jisai nepasitikė gynybos ministru, kurį yra paskyręs Galatų, kuris yra buvęs armijos vadas, kurio anksčiau pats Netanyahu buvusių vyriausybei nenorėjo skirti armijos vadu, nes ten buvo irgi ironiškai pusiau korupcinis atvejis, kai jisai savo pasistatė namą, vėlgi nelegaliai valstybinė žemėje. Ir dėl to tenai rado formalią priežastį, kad jo nepaskirti, bet galiausiai paskyrė. Tai šitas buvęs kariuomenės vadas, Galatas, tai dabar gynybos ministras, jisai drįso mesti iššūkį Netanyahu per šituos pavasarį vykusius protestus, jisai palaikė tuos protestuotojus, bent jau viešai stojo jų pusės, sako, negalima šitos teisinės reformas toliau vystyti, ją reikia atidėti, nes per daug jautrų, nu pasižiūrėkit, kas darosi. Už tai jisai buvo praktiškai nuimtas, kilo dar didesni protestai kovo mėnesį, galiausiai jisai liko savo postą ir jisai dabar yra savo postą. Aišku, kai tokia krizė kilo, tai Izraelis yra kaip kai kurios kitos valstybės, jos labai susivienyje, ne tik tai kaip Ukraina, ne tik kaip Amerika po rugsėjo 11-osios, bet iš tikrųjų susivienė, nes yra ir opozicija ir visi kiti stoja iš karto į premjero pusę, ministrai arba buvę ministrai, jie eina, nesvarbu kas jie bebūtų dabar, jie eina, jeigu jie mobilizacinėme rezerve iš karto eina, vat kaip vienas iš būsių premjero pasirodo mobilizacinėme punkte, kur dalinama ginkluotė ir ekipuotė, tai su šita situacija kaip ir viskas susitvarkys, bet tas nepasitikėjimas Netanyahu tiek, kiek pas pačius izraeliečius teko skaityti, jisai yra jau kurį laiką, jisai nepasitikė didžiąją armiją, nepasitikė sunkiaisiais, tai reiškia, jo nuomonė karas turi būti greitas, žaibiškas, paremtas specialiosiom pajėgom ir aviacija, bum, bum, taškiniai smūgiai, viskas. O dabar mes turime situaciją, kai priešas prasiveržė pro gynybos linijos, kuriuose trūko iš esmės žmonių. Visa pietinė vadavietė, kurią beje anksčiau yra vadovavęs tas pats dabartinės gynybos ministras Galatas, jisai beje yra vadovavęs ir 2008-2009 metais operacijai išlytas plienas,